Sveiki visi, šiandien su jumis sveikinus vėl šakus ir sveiki atvykę į pirmadienį. Tai reiškia, kad šiandien yra NBA 2K19 diena. Taip, neseniai pasikeičiau savo tvarkaraštį, kas nežino, tai nueikite į bendruomenę skilti. Ten dažnai aš skelbiu visokias savo kanalo naujienas ir ten mes su daugeliu žiūrovų nusprendėme, kad tai būtų geriausias variantas pakeisti tvarkaraštį. Ir dabar mes pakeitėme jį į NBA 2K19. Tai NBA 2K19 bus pirmadieniais, tai bus My Team, My Career, gal šiek tiek ir visokių challenge'ų su mano broliu, su mano draugais ir panašiai. Na, o jeigu jums tikrai labai patiks NBA 2K19, o tai galiu nuspręsti iš peržiūrų skaičiaus, jeigu jų tikrai bus labai daug, gali būti, kad NBA kelsiu du kartus per savaitę, ir to pasekoje gali būti, kad kelsiu ir DeForestą du kartus per savaitę, tai būtų pirmadieniais, penktadieniais DeForesto video, antradieniais, šeštadieniais būtų NBA 2K19 video, na, o trečiadieniais Survival Games diena. Tai va, šiek tiek naujienų apie mano tvarkaraštį, o šiandien bus pirmasis My Career epizodas. Mes irgi bendruomenės skiltyje nusprendėme su daugeliu žiūrovų, kad geriausias pasirinkimas man dabar filmuojant būtų pradėti iš karto nuo NBA 2K19 karjeros. Tai yra nuo NBA karjeros, atsiprašau, netai pasakiau, bet nes yra galimybė pradėti nuo The Prelude epizodų, tai yra, kad perini visą istoriją nuo momento, kai tu nebuvai pakviestas NBA drafte ir tu žaidi Kinijoje, tada Amerikoje, tada G League ir tada patenki NBA. O dabar mes su žiūrovais nusprendėme, kad geriausia būtų iš karto pradėti nuo NBA, iš karto gauname kontraktą ir žaidžiame. Taip pat su žiūrovais nusprendėme, kad geriausias sudėtingumas būtų pro, tai yra pats lengviausias sudėtingumas, nes tai būtų galimybė, kad aš įmešiu kuo daugiau taškų, man labiau sektusi, tada paimtų mane į All-Star Game ir panašiai. Viskas įvyktų žymiai greičiau negu per Hall of Fame sudėtingumą, kai ten sėdėčiau ant suolo ilgai ir mėščiau tik kelis taškus per varžybas. Tai manau, tai buvo labai geras pasirinkimas jūsų, tačiau mes neuždirbtume daug VC, kas nežino, kas yra VC, VC yra Virtual Coins NBA sistemoje, tai yra tiesiog pinigai, už juos galima tobulinti savo žaidėją. Tai aš manau, VC tiesiog gausiu žaisdamas kitą savo karjerą, kurią žaisiu on Hall of Fame, ten yra pilna glitchų VC, tai aš manau, pinigų tikrai turėsiu ir tada galėsime pasitobulinti savo žaidėją. Nenusiminkit, My Team epizodų tikrai bus, aš jau man atrodo tą sakiau, bet žodžiu, važiuojam, nusišneku, bet va, jūs čia dabar matote NBA 2K19 prelude, tai čia yra tiesiog pradžia, mes susipildinsim savo žaidėją ir panašiai. Na štai, čia yra Džangas, jis bus mūsų pirmasis treneris Kinijoje, gal jis ir ne treneris, gal jis šiaip komandos vadovas, bet žodžiu, mes su juo tikrai jokių reikalų dabar neturėsim, nes mes iš karto važiuojam į NBA. Gerai, dabar reikia susikurti savo veikėją, aš visuomet per NBA įmu štai šį veikėją, jis geriausiai atitinka mano veidą, visiškai netinka. Scan your face tikrai nedarysiu, man kažkaip nesigauna, mano veidas gal yra šiek tiek per mažas dar ir per jaunas, bet nieko, pasiemam šitą, bus gerai čia žodžiu. Išvaizdą svarbu nežėti, svarbu, kad mums sektųsi žaisti. Jėzus, mano plaukai kokie tragiški. Nesijaudinkite, kaip reikia greit važiuosiu. Tai dabar mums reiks pasirašyti savo vardą, pasakyti, iš kur esame kilę ir pasirinkti savo metimų ranką. Ir taip pat, neprisimenu, kad... Ai, dar šitą aprangos numerį, marškinėlių numerį. Jo, netai pasakiau ir pamiršau S raidę. Gerai, mes imam iš karto, kad aš esu iš Lietuvos, tik ne į tą pusę nuėjau biškį. Taip, L raidė ieškom, o čia jau kažkur netoli turėtų būt. Numerį savo pasimsiu kaip penktą, nes kai lankiau krepšinį irgi turėjau penktą ir man kažkaip jis labai užstrigo. Savo pagrindinę ranką imu kaip dešinę, nes taip yra ir tikram gyvenime. Ir dabar keliaujam. Taip, aš pasirinksiu point guardą, nes kai lankiau krepšinį irgi buvau point guardas ir šiaip man labai patinka būti point guardu. Tai jo, pasirinkam point guardą ir keliaujam toliau. Daugiau nieko čia nereikia daryti. Taip, dabar reikia pasirinkti savo archetypą. Aš rinksiuos... Va, buvau kažkur užsirašęs, ką aš rinksiuos, nes aš kiek žiūrėjau, prapuolė mano užrašai. Gerai, imam shot creatingą ir imam tada šitą
passing and ball handling. Tai va, dabar va, matot mano visus status, kaip mes galėsim viską pasiupgradinti. Čia yra, manau, visai neblogai, nes viską realiai galėsim daryti po biški, po truputį. Daug kas ima sharp shooterius, tai yra 3-point shooting. Bet kaip matot, tada kiti statsai yra žiauri lievi. Bet aišku, tada jau turėt, aišku, mėtoti jau tai kaip tik norit. Tai gerai, aš pasidarysiu passing and ball handlingą ir shot creatingą, kad galėčiau mėtyti iš midrange'o, iš tritaško, dar galėčiau kelis dėjimus padaryti, aišku, jie nebus labai fancy. Layupai visai neblogai išeina, ball handlingas geras, passingas geras, viskas gerai, reboundingas, stylas ir blokas yra šiek tiek šudini, bet visa kita yra labai gerai. Na, bet aišku, point guardui nėra labai, jau labai priimta dėti daug blokų, tai va. Mano ūgis bus 6'2. Čia yra panašiai kaip Kario, kad galėčiau... Pala, ką man čia prideda? Nu, šiaip prideda biškį jo, kad galėčiau mėtyti iš midrange'o. Nes, nu žinot, pasidarai pick and roll'ą, prakerti ir viskas. Ir tada gali mesti iš midrange'o. Nu, aišku, pro sudėtingumę viskas bus lengva. Taip, aš sversiu 1.68, kad greičiau bėgčiau. Man atrodo, ne, pala, ne, vienas, durnas, 1.88 aš sversiu. Man atrodo, jo, taip esu pasirašęs, 1.88, niekas nieko nesikeis. Žodžiu, jo, atradau geriausią savo buildą, tai va čia viskas susirašęs, pasidarė, žinot, kad viskas būtų normaliai, žinokit. Taip, wingspanas, mano wingspanas bus 78, kad galėčiau greičiau išmesti viską. Taip, va, dabar pažiūrim kepsus, taip. Čia viskas normaliai. Open shot 3 pointeris bus 83. Iš midrange'o mėtysiu 93 overall'u. Taip, blokas. Blokas ir bus mažiausias pas mane. A, ne, standing dunk mažiausias. Nu, bet aš nedėliosiu tiek daug. Taip, driving dunk bus beveik 80. Nu, tai nėra labai ir blogai, žinokit. Vis tiek galėsim įdėti. Tai va, važiuojam, viskas dabar. Gerai, čia nesakom jokius klausimus ir važiuojam iš karto. Taip, dabar manęs turėtų paklausti ir aš noriu žaisti prilud, pala. Arba neklaus, žinokit, nes aš pirmą kartą žaisiu ant PlayStation'o. Gerai, tai man teko susikurti naują žaidėją, kad galėčiau praleisti visą preliudą, nesijaudinkit, nieko neatsitiko, tiesiog sukūriau du failus, vienas failas yra, kad žaisčiau preliudą. Ir tada jau visi NBA sistema galvo, kad aš jau perėjau, ir tada pasidariau antrą. Žodžiu, viskas, skipinam tą preliudą, jis neįdomu, žinokit, šiaip jis visai įdomus, jeigu norit, išbandykit. Žaidi Kinijoje, kaip minėjau, tada perini į Ameriką. Žodžiu, jo. Tai va, free agency, dabar aš pasirinksiu komandą, jūs galvot, kas pasirinksiu kokią gerą Lakers'ų komandą ten, o. Šiaip jo, realiai, Lakers'ų komanda būtų visai neblogai, nežinot kodėl. Nes ten yra Lonzo Ball, Lonzo Ball yra trash, tai va, viso gero, galima eiti į Lakers'us, nes Lakers'ai turi chujovą point guardą. Aišku, jie man mokės labai mažai, aš būsiu rotation player. Taip, pala. Tai visai neblogai dar. Taip, tai key rezervas yra 6 man, tai reiškia, kad mane išleis labai dažnai. Rotation player, kad aš būsiu ant bench'o. Ir bench yra, kad sėdėsiu visas rungtynės. Tai va. Taip, tai dabar apsisprendimo akimirka. Imam sunsus. Pabandysiu juos iškerinti iki finalų. Paprašysiu jų daugiau pinigų, bet reikia būti labai atsargiam, kaip ir minėjau per savo vieną video, kad jie gali labai greitai čia viską pakeisti. Pasimsiu vieną metų kontraktą, pabūstinsiu iki 1.5 ir pasikelsiu iki 850. Man jie tikrai nesutiks, bet pabandom. Pabandom minutės dar susimažinti iki 13, nes vis tiek aš manau, kad greit pakilsiu, nes per pro labai daug taškų galima įmesti. Pažiūrim, ar jiems tinka. Na, nu, ar ok, žiūrim, ką jie čia man pasiūlė. 2 metus. Aš nenoriu 2 metų. Vala, ką jie man siūlo? 800 per geimą. 15 minučių, vieną bonusą, ne?
Gerai, nusimažinam iki 810 per geimą. 13 minučių. Va taip va bandom. Shit, nepavyko. Gerai, bandom galbūt su štais Dallas Mavericksais. Pažiūrim, ką jie pasiūlys mums. Aš noriu tiesiog gauti daugiau pinigų. O, visai neblogas. Gerai, žinot ką pasidarom? Pasidarom 820 per geimą ir vienus metus. Pavyks? Okei. Okay. Jėmam. Ne, pala. Jėmam. What do you think? Okei, okay, 12 minučių. Jėmam. Okei, okay, viskas, pasiėmėm. Nes mes gausim dabar 1,25 bonusų, tai reiškia, kad mes gausim daugiau visi. Mes gavom šiek tiek mažiau minučių, tai reiškia, kad mes žaisim mažiau, logiškai pagalvojus, bet mes galėsime jas greit paskelti, minutės nėra labai svarbu man kol kas. Ir mes gavom dar vienų metų kontraktą, tai reiškia, kad mes kitais metais galėsim pakeisti komandą, mes būsim free agent. Aš tą ir norėsiu padaryti. Tai va. Ir tikėkimės, kad mums pavyks atnešti sunsams šitą title. Bandysiu juos iškerinti ir nutemti iki finalų. Ir tikiuosi, kad man pavyks. Dabar mano pagrindinis tikslas yra patekti į startinį penketą, tada patekti į All-Star game'ą, ir tada laimėti Rookie of the Year, ir tada laimėti finalą. 4. Va, liko tik vienas mažylis pirštukas. Tai 4 mano tikslai. Tai bandysime pasiekti iki 2020 metų. Aš planuoju gal sužaisti tik vieną sezoną. NBA 2K19, nes video, vieną kartą per savaitę tai nelabai išeis daug nufilmuoti, bet jeigu jums labai patiks, o jeigu jūs norite patrodyti, kad jums patinka, kvieskit draugus, kad visi žiūrėtų, kad būtų 10 tūkstančių peržiūrų, tada video bus 2 kartus per savaitę. Na, o dabar čia jie šnekės, aš praleisiu, nes aš žinau, kad jums tikrai neįdomu čia, žodžiu, čia man dabar siūlo kontraktą ir panašiai, na va, o štai esame ir mes labai gražiai atrodome, nu superiškai. Start, okei, okay, viskas. Palaka čia buvo. Va, gerai, galim pamėti, tokiai pamėtom. Ir nieko nepataikom, kaip keista, gerai. Taip, aš dabar esu šūdinas žaidėjas, kaip matot, bet pažiūrim, ar mes galim įdėti. Atbėgame 4 taškio ir raninam ir... O taip, mes galim, gerai, svarbiausia, kad galim įdėti, man labai patinka įdėti. Nu ko čia ploji dabar? Gerai, einam į fauną, messages, ar mes turim kažkokių messages? Ne, neturim jokių messages. Taip, spaudžiam, tada navigation. Taip, einam į NBA team. Ko čia man request trade? O, jau galim trade'ą. Gerai, ne, jokau, reikia 10 game'ų sužaist. Taip, rooster. Tiksliai, gi porzingi patreidino. Gerai, o kas yra PG pas mus? JG barė, greit aplengsim, gerai, jau kitam game'e būsim startiniam. Taip, mes esam dabar gale, jo pirduolė. Pačiam gale. Gerai, bet aš įrodysiu treneriu, kad aš viską geriu. Gerai, iš karto einame į settings'us. Settings Pro. Nusistatom 10 minučių. O čia viskas kaip ir gerai. Ok. Čia viskas gerai. Taip, einam į Attributes, Badges and More. Aš neturiu nei vieno visi, kaip matote dabar. Čia upgrade'ai, čia badges, čia visa kita ir panašiai. Tai va, my player. Einam į my player. Man reikia, žinot ko? Man reiktų pasidaryti savo animacijas, aš tik jų nelabai prisimenu. Bet einu... Pala, o kur animacijos? Pamiršau, kur yra animacijos, žodžiu. Einam į lauką, pasivaikščiosim, aprodysiu jums viską. Aš manau, kad daugelis jūsų jau turi NBA 2K19 My Career. Bet kas neturi, aš jums aprodysiu, kaip atrodo neighborhoodas. Tai va, greit parodau ir tada lekam į pirmas varžybas, kad šitas video labai neužsiilgtų ir neatsibaustų. Tai va, šiaip aš ką galvoju, kad aš tiesiog prifilmuosiu daug My Career žaidimų, tiesiog juos sumontuosiu ir tada šiaip va, taip va, kalbėsiu, papasakosiu jums ir panašiai. Na štai kaip atrodo visas neighborhood, jis aišku yra labai didelis. Labai didelis. Tai va. Dabar šiaip ką galėtume padaryti, tai nueiti į training facility, biškai pasitreniruoti, taip pat galima eiti į team practice facility, tai manau visų pirma ten ir nueikime, tada galėsime eiti pasukti daily spiną ir pasukę daily spiną gausime visi
upgrade tokenų, ne tokenų, upgrade pointsų ir dar visokių kitų dalykų. Tai va, o dabar einam pas treniruot. Na štai, atėjome į treniruočių salę. Ką aš norėčiau dabar pasitreniruoti, tai baudos metimus. Dabar padarysiu 5 ar 3, kiek čia galima, neprisimenu, 4. Padarysiu 4 šitus, kurie yra free throw ace badge'o treniruotės. Jos yra labai nuobodžios, bet pradžioje jūsų žaidėjas vapšė nepataikys baudų, pamatysi, aš pramėsiu abi dvi baudas, bet NBA tą ir padarė, kad kuo daugiau treniruoji baudų, kuo daugiau jų įmeti, tada tavo badge pakyla ir tada tavo reitingas pakyla ir tada pataikai viską, nes anksčiau būdavo, kad gali pasiupgreidinti su VC savo šitus free throw range'ą ir tiesiog jie būdavo labai pigus ir pasiupgreidindavai ir būdavo 100 ir viską pataikytai, o dabar turi žaisti labai ilgai, kad pataikytum viską. Tai va, paimam, metam ir va, ir nepataikiau, nes aišku, mano releasas dabar blogas, nes aš savo animacijų neturiu ir aš nežinau, kaip su šitom animacijom viską daryti, bet žodžiu, va, pamėtysiu biškį ir tada važiuojam į sporto klubą. Na štai, dabar paskutinis metimas mano šituo visų apšilimų ir pataikiau, okei. Pasiekiau 11 taškų, tai vis tiek viena žvaigždutė, nereikia pasiekti 12. Ir aš... ir aš pasikėliau savo dabar free throw ace iki 1300. Vieną kartą pasiekiau 3 žvaigždutės, vieną kartą 1 ir 2 kartus 1. Jo. Ne, pala. 3 kartus 1 ir 1 kartą 3. Tai va. Tik taip man pavyko. Bet nesijaudinkit, vėliau pradėsime geriau mėtyt. Na, o dabar visai norėčiau jau išeiti iš to facility. Ir norėčiau nueiti... Nu, ar tu baigsi tos kamuolius imti? Ir norėčiau eiti į sporto salę. Taip, pala, kur čia išėjimas, va ten. Gerai, tai nueisime į sporto salę, tada nueisime į My Team facility. Ten galėsime pasidaryti savo žaidėją kaip kortelę My Team, tai bus labai gerai mums, kai mes tik pradėsime savo My Team karjerą nuo nulio ir ten bus svajonių komanda ir mano žaidėjas taip pat žais toje komandoje. Taip pat nueisime tada į Daily Spin, kaip ir minėjau, ir tada išsuksime ten viską. Gerai, va štai čia yra sporto salė. Taip, ką mes norim daryti? Mes norim, pavyzdžiui, nu, padaryti šitą. Nu, va šitą va padaryti, palauk, kaip. Ai, ok, reikia atsistoti čia. Bench pressą. Ateinate, paspaudžiu šitą mygtuką ir einate bench pressą daryti. Taip, kaip čia jį daryti, aš pats nežinau. Šiaip niekada neįdavau į sporto klubą. Ir daugiau neįsiu, pirmą kartą einu tiesiog, kad jums parodyti. Keep the ball balance on the bar. Na ką, pradėkime bench pressą daryti. Ruošiasi, mes irgi apšylam, pirštus pamankštinam. Nu, gulk. Pizė, kol atsigulk, tai nu, nafik. Va, galėsim vėliau eit pašokinėti. Taip, kaip dabar reikia daryti, aš neįsivaizduoju, žinokit. Taip. Iškeliam. Valo, ką? O jo, perdolė. Gerai, man reikia kažkaip, kad... Ai, supratau, gerai. Na va, padarėme 5 repsus. Sekėsi ne kažką, žinokit. Bet va, gavom 2 žaidžiudės, tai gerai, biškį pasikels mums. Čia keliasi būstas, man atrodo, staminos, kažkas panaudojimas, nežinau, aš jis sakau, niekada neįdavau, tai man nelabai čia rūpi. Bench press result. Ai, čia gaunu my bonusus tik tai. O tai negaunu. Gerai, tada einam iš čia, aš galvau, kad čia gaunu šito. Gerai, aš supratau, reikia ten atsigerti tą gėrimą, gerai, bet šiandien mane prikaišinėkit. Gerai, einam pasukti Daily Spin ir tada eisim į My Team Facility ir tada jau keliausim prie pirmo žaidimo. NBA pirmo žaidimo. Na štai, atkeliavime prie Daily Spin. Enteriname Daily Spin. Ir pažiūrėsime, kągi mes po galo 100 perkūnais gausime. Visai norėčiau gauti visi, tada galėčiau animacijų prisipirkti. Nes visai jau reikia, kad galėčiau kokius fancy driblingus daryti ir tada sulaužyti visus. O Jėzus, kiek žmonių, o Jėzus. O, okei, atėjau. Nu va, pavyko greit. Gerai, spininam. Paspininu labai lėtai, nepaspaudžiau ikiso, kaip matėte. Bet nieko tokio. Taip, ką mes gaunam? Mes gauname 500 my points. Fucking hell. Kas nežino, kas yra my points? My points yra naudojami šito žaidėjo tobulinimui. Tai va.
Dabar galite va pažiūrėti, kaip mes pasitobulinom. Attributes and badges. Ir va, dabar mes turime 6,5 cap breakerio. Mums reikia 100%, tada galėsime gauti papildomus upgrade'us. Bet manau, čia dar mums toli iki to. Dabar galime eiti iki My Team Facility, ten pasidaryti savo My Team kortelę. Ir tada per My Team galėsime ją užsidėti. So, čia yra boostai. Galite užsukti čia, nusipirkti boostų. Pavyzdžiui, jeigu jūs trajakas yra 83, pavyzdžiui, kaip mano, ne, man atrodo 83. Aš ateičiau čia ir man pabūstino trajaką, aš nežinau kiek pabūstina, bet gal 10 tikrai pabūstina ir mano trajakas ta būtų 93. Tai va, būtų žiauriai gerai. Vėliau iš tų būstų galima būtų gauti iš sponsorių visokių ir panašiai. Bet va, dabar atėjom į My Team. Ir į kokią pasiemam? Post up. Pažiūrim kokia čia. Ai, ok, ne. Witness. Ne. Classic. Intense. Kokia čia ta intense? Ai, ok, ne. Number one, ne. Palming ball. Aš neprisimenu, kokią aš savo buvau pasiėmęs. Superhero gal. Call out. Žinot, kokią pasiemam? Pasiemam su kamuliu kažkokiu. Pavyzdžiui, intense va pasiemam. Gerai, nufotkino, tebūnė, tegu būna. Gerai, viskas galime išeiti šiai ir žaisti pirmų varžybų, nes jau matau, kad jūs labai norit. Taip, pažiūrim, kaip atrodo. Ne, tai labai gerai atrodo. O, tai mums dabar video reikia peržiūrėti. Gerai, aš tikiuosi, kad jį bus galima skipinti. Gerai, išmėtė tiesiog. Gerai, tai ką, važiuojam į pirmąsias savo varžybas, kurios yra prieš suncus, o šitie asilai manęs nepriėmė, va dabar va jie pamatys, ką reiškia nepriimti manęs, va dabar va pamatysit. Tai va, važiuojam. Čia aš nepykit, bet visus prie game show praleisiu, nes aš tikiu, kad jums irgi neįdomu, kaip ir man neįdomu, nes čia kalba šekas ir dar du kažkokie čiuvai ir žiauriai neįdomu, ką čia šneka, tai va, aš tiesiog juos visus praleisiu ir iš karto važiuosim prie game'ų. Na štai ateiname į rubinę. Kaip vienas varžybas, taip mes ateisim. Tai va. Va čia va ateisimą. Aišku, aš dabar neturiu nei kažkokių papušimų, nieko. Aš tuvi nusipirksiu ant rankos lyvą. Nusipirksiu batų, nusipirksiu koinių, visko nusipirksiu, bet kai man dabar nieko neturiu. Nes neturiu pinigų. Tai va. Jėzus, kaip noriu miego. Gerai, varom žaisti. Taip. Head to court. Važiuojam čia viską, žinau, kad praskipinau, nepeikit, bet važiuojam. Na štai, pirmasis mano apšilimas. Yra Porzingis, yra Dončičius, yra šitas Dirkas. Tai aš, jie bus pagrindiniai žaidėjai, kuriems asociu, nes aš daugiau nežinau. Žinau, Barnes dar yra. Barnes visai neblogai žaidžia. Tai va, pažiūrim, kai mums sekasi iš trajako šaudyti. Nu gerai, sakyčiau, sekasi. Gerai, praskipinam čia tą apšilimą ir važiuojam į varžybas, gerai. Nepykit, aš visada viską skipinsiu, nes aš tikiu, kad ir jums taip pat neįdomu, kaip ir man neįdomu, ką jie čia šneka. Taip, tai dabar pažiūrėsim, kelintą minutę mane išleis mano pirmajame NBA žaidime. Taip, aš čia viską žinau, čia tai coveris, prašau man nieko nerodyti. Ei, ačiū. Tai va, važiuojam. A, pala, aš dingsiu bookerį, ar ne? Ai, ne, ne bookerį, gerai. Taip, mane išleidžia, kai lieka 4 minutės ir 30, bet man reikia pasikeisti kamerą. Viskas, kamera pakeista, dabar galime žaisti. Gerai, pasirodo, kad aš dengiu bookerį. Tai taip, man liko 4 minutės pasižymėti per pirmąjį kelinį. Tikiuosi, kad man pavyks kažkaip pasižymėti. Ir tada tikiuosi, kad treneris mane išleis žaisti kuo daugiau. Ir štai pirmoji mūsų ataka ir Barnas įmeta ir štai nieko nepasižymėjau. Oba. O! Pirmas metimas, super, net nesitikėjau, paspaudžiau, kad man papasuotų, bet tikrai nesitikėjau, kad man papasuos, nes man nieks nepasuoja, žinot, pirmas game'as nieks nepasitikė manim, ir štai praleidau bookerį, nu, nieko nepadarysi, bet va, pavyko man įmesti pirmieji taškai, ir tai yra green release'as, kažkaip labai keistai, bet gerai, dabar pabandom, kadangi aš neturiu gerų animacijų, man tikrai nepavyks šito triuko padaryti, bet štai pabandom pažaisti su Novickiu šitą pick and roll'ą, bet štai nepavyko įmesti, nes mano leipo stats yra žiauriai šudini,
Bet jeigu aš turėčiau geresnį crossoverį ir geresnį ball handlingą, aš pabandyčiau jį apgauti per kitą pusę ir tada pavyktų man. Tai va, bet kadangi aš dabar neturiu animacijos, aš nieko negaliu padaryti. O štai koks gražus pasas Novickiui ir Novickis įmetė. Nu, kad ir realybėj taip įsimestų būtų žiauriai cool, nes jis jau senukas, jau nieko nepapadaro, žinokit, gaila man jo. Gerai, pabandom vėl pick and roll'ą, tik pakeisk pusę. Veržiamės ir pasuojam povel. O, asistą gavom, okei, šitą tai tikrai nesitikėjau. Bet štai, pirmasis mūsų NBA asistas. Uoj, kokia greita ataka, uoj, Eurostepą darau ir nepataikau, kaip aiškugi, nekeista. Na štai, Dirkas atkovojo kamuolį, tik žiūri, aš laisvas, tik trykšt pasą ir viskas įmetu, tai va, 4 taškai. Na štai, pasibaigė pirmasis kelinys. Kol kas įmečiau 4 taškus, turiu 1 asistą. Šiaip kaip pirmam keliniui NBA karjeroje, tai yra visai neblogai. Aišku, čia yra pro ir čia yra labai lengva, bet man kol kas niekas nepasuoja, bet nesijaudinkit, kitam game jau tikrai viskas bus geriau. Turėsiu savo animacijas, viską turėsiu ir bus žiauriai gerai. Gerai, dabar kalbina Dirką Novickį, bet man neįdomu, tai man įdomu, ar mane išleis antram kelinį, tai mane išleidžia, kad lieka beveik 4 minutės ir mes dabar gdinsime Crawfordą. Okei. Nuostabu, gerai, Bukeris meta, aš gal reboundą gausiu, ne visai. Ir štai mes pralaimime, nu kągi padarysi. O, Dončičius aikštelį, reikia su juo biškį pažaist. Ateik čia. Statyk. Ne, tai nupizė, nu... Ui, koks prasivaržymas, nu koks gražus, nu jėzus. Gerai, 6 mūsų taškas. Pasikėlime teammate greitą iki C+, liko 18 sekundžių, mes laimim tik 1 tašku. Dar gavau 1 asistą, berods su Dončičium. Ir jo, tiek reikalų, nieko šiaip labai įspūdingo neįvyko. Manau, sužaisiu dar 1 varžybas. Kaip aš net kovau kamulio. Ir barėja metą ir nepataiko. Manau, kad sužaisiu dar 1 varžybas šiame epizode. Aišku, pasižiūrėsiu, kaip seksis su video laiku. Tai va. Bet manau, kad dar 1 sužaisiu. Gerai, 3 kelinį mane irgi išleidžia likus 4 min. 20 sec. Labai gražus skaičius. Ir mes pralaimim kol kas ant 4 taškų. Ir dabar Bukeris meta baudą. Ir jeigu jis įmes, mes pralaimėsim ant 5. Ir taip, jis tai padaro, jis įmeta baudą. Na štai, pasuojame, kas čia toks bebūtų lyg. Gerai, paprašome paso atgal, man nepapasuojat. Gal paprašome Novickio, užtvaros į kitą pusę. Novickis pastato užtvarą, aš bandau prasiveršti, man nelabai pavyksta. Sustoju, papasuoju Novickiu, nes Novickis gali įmesti, tikiuosi. Nieko nedaro, aš bandau pagazinti Bukerį ir bandau mesti iš vidutinio nuotolio. Ir pataikau, wow, koks stebuklingas metimas, nesitikėjau, kad tokį pataikysiu. Bet štai pataikiau, dabar mes pralaimėjome ant 3 taškų. Na štai, Eitonas gavo kamuolį ir ar jis kažką padarys? Padarys, įmetė su bauda, viso gero. Lee, laisvas. Ne visai. Gerai, paprašome Powell'o užtvaros. Nu, labai jau gera užtvara, kaip sakoma, bet pasuojame Lee. Lee pasuoja Barnes iš 3 taškų. 3 taškai, viskas, comebackas, viskas, 4 taškai, viskas. Powell'is iš 3. O ką jūs galvojate? Viskas. Comebackas. 3 taškai liko, 3 asistas, 8 taškai, C greidas. Ui, teammate greidas pakilo iki C+. Ir tai yra labai gerai. Labai gerai, žinokit. Labai gerai. Aš galvoju, kad tuoj pasuos Bukeriu, tai aš stengiuosi. Ai, neatspėjau. Reikia labai čia, žinokit, atspėt, kur kas pasuoja, tada galima labai lengvą stylą pasimti. O štai koks pasas Bukeris, Jėzus, pasuoja Sabonio stiliumi. Ir gauna asistą. Ir mes pralaimime vėl ant 5 taškų. O Lee dabar pasuoja man. Aš bandau apgauti Bukerį, prasiverčiu ir... Įmetu, wow, labai gražu, 10 mano taškas. Na štai, pirmosios varžybos jau 10 taškų, labai gerai. Pasas Lee, iš toli. Viskas. 4 asistas. Važiuojam, 1 taškas. Dabar va, prisidėsiu prie comebacko, iškėrinsiu komandą savo... Praleidau Bukerį, bet gerai, Paulis pamatė viską, gerai, taip, Lee, laisvas Lee, vėl iš vidutinio nuotolio, yra, kiaušas, oi, laisvas iš toli, metu 3 taškį, tai durnas, gi nepataikau, aš gi nieko šiandien, 5 sekundės, reikia kažką daryti, kaip sakoma, bandau mes iš 3 taškio, žinau, kad nepataikysiu, bet gal,
Nu va, ir susikadinau savo visą statistiką ir vėl niop. Gerai, ketvirtasis kelnys mes pralaimim ant 4 taškų, aš esu įmetęs 10 taškų, turiu 3 asistus. Ir tikiuosi, kad mane išleis ketvirtam kelny, nes aš, kai aš tik išeinu į aikštelę, tada iš karto mūsų komanda susigrėbė ir atsitėse. Ir štai mes laimėjom ant 5 taškų, manęs neišleido gaila, bet turbūt Dončičius čia kažką labai stebuklingo padarė. Bet štai, pirmosios varžybos mes laimėjom 10 taškų, 3 asistai nėra labai gerai, bet kaip pirmoms varžyboms ir kai mes žaidžiame tik po kelias minutės, tai yra visai neblogas rezultatas. Mano nuomonė. Ir va, dabar gausime my points'us, pažiūrim, ką mes šio gero gausim. Kol kas nieko gero turbūt negausim, bet aš labai noriu greičiau nusipirkti savo animacijas visokias, nes tada galėsiu daryti visokius fancy move'us ir tada galėsiu geriau įmesti. Ir mes gavome 8000, visai neblogai, dabar kai matė pakilo my cap'as iki 34% ir štai gavome, palaukime, mes gavome 1000 visi, tai yra visai neblogai, žinokit, kaip pirmam game'ui. Ir mes įmetėme gan mažai šiaip. Ir dabar iš mūsų paims interviu. Manau, gal nepriskipinsiu šito, paklausykit čia viską ir panašiai. Bet apgailės tauju, antro žaidimo aš nežaisiu. Bet va, paklausykit dabar, ką čia šneka. Taip, ką mes manome apie šitą žaidimą, tai fanai ar teammate'ai, imu teammate'us. Gerai, niekam neįdomu, tai va, paėmė iš mūsų interviu, jeigu mes pasiėmam teammate'us, mes gaunam 15% teammate chemistry, tai mums pasuos dabar dažniau ir šiek tiek fanų gaunam, tai va. Taip, einame dabar į phone, mums niekas turbūt neparašė nieko, nes mes niekam neįdomus. Ir dabar einame į navigation. Va, my player, taigi durnas. Taip, my player appearing, no, equipment. Pala, aš nesuprantu. Aš esu visiškai pasimetęs, nes prisimenu, kur animacijos yra. Gerai, kadangi aš neprisimenu, kur yra kur yra visos animacijos. Aš tada pasiugreidinsiu savo žaidėją, einam į attributes. Ir taip, aš visai norėčiau speedą pasiugreidinti, patikėkit mani, mano žaidėjas toks lėtas, kad pizę gerai paugreidinam dviem. Dabar bėgs šiek tiek greičiau ir tada visai norėčiau layups paugreidinti, kiek galima daugiau, nes nepataikiau daug metimų laisvų. Ir tada galbūt midrange'ą, ar geriau... Jo, darom midrange'ą, tiesiog, kad daugiau, kuo daugiau taškų įmestume, nes realiai NBA žiūri labiausiai, jeigu nori laimėti Rookie of the Year, tai daugiausiai žiūri į pataikytų taškų šitą vidurkį. Tai va, mums reikia kuo daugiau dabar pataikyti. Taip, einam tada dar pasižiūrėti į League Stats ir ne, pala, ką aš žiūriu. Man reikia eiti, pala, kur man reikia eiti? Einam į rookie report, mes esam kokias 11. Fucking hell. Aš pamiršau. Yra toks žaidėjas kaip Dončičius, kuris įmeta tikrai labai daug. Tai mums bus labai sunku jį aplenkti, bet nieko tokio aplenksim, nesijaudinkit. Taip, dabar aš visai norėčiau nueiti į my player. Ir po galai surasti, kur yra visos animacijos, nes aš nesuprantu, kas, ar aš kažko, va, my animations, viskas, animation store. Bet mes, aišku, neturim dabar pinigų, tai kitam video nusipirksim animacijų. Taip, jumpshotas mano šiaip yra 22 ar 23, nebeprisimenu. Tikrai ne 23. Tikrai ne 22. Kažkuris iš 20. Nu, žodžiu, aš grįšiu prie kompiuterio, susižiūrėsiu savo visas animacijas, tas geriausias, ir tada jas visas nusipirksiu, ir jau kitą video mes jau žaisime kokius 6 žaidimus, 6 game'us, ir tada, jo. Tai viskas, tiek. Tai tikiuosi, kad jums patiko šitas video. Jeigu jums jis tikrai patiko, tai nepamirškit kviesti visų, kad tik pažiūrėtų, arba patys žiūrėkit po 20 kartų, kad šitas video pasiektų apie 10 tūkstančių peržiūrų. Jeigu šis video tikrai tiek pasieks, tai NBA video bus 2 kartus per savaitę. O jeigu šie video iš vis pasieks ant 20 tūkstančių peržiūrų, tai jie iš vis bus 3 ar 4 net kartus per savaitę, o gal kiekvieną dieną, iš vis, kiekvieną dieną po 3 video. Žodžiu, viskas supratot, tai va, negailėkit peržiūrų ir va, susitiksime trečiąjį turbūt. Iki.